Sveikinu visus. Mes tęsiame mūsų studijas iš Laiško Kolosiečiams, todėl kviečiu atsiversti pirmą skyrių ir mes tęsime nuo 24 eilutės. Laiškas Kolosiečiams. Pirmas skyrius. Dabar aš džiaugiuosi savo kentėjimais už jūs ir savo kūnę papildau, ko dar trūksta Kristaus vargams dėl jūsų kūno, dėl jo kūno, bažnyčios. Jos tarnu aš tapau Dievo patvarkymo, kuris duotas man dėl jūsų, kad išpildyčiau Dievo žodį. Ta paslaptį, kuri buvo paslėpta amžiams ir kartoms, o dabar apreikšta jo šventiesiems. Jiems Dievas panorėjo atskleisti, kokie šios paslapties šlovės turtai skirti pagonims, būtent Kristus jumise šlovės viltis. Mes jį skelbėme įspėdami kiekvieną žmogų ir mokydami kiekvieną žmogų su visokriopa išmintimi, kad kiekvieną žmogų padarytume tobulą Kristoje. Dėl to aš ir darbuojas, grumdamasis jo suteikta jėga, kuri galingai veikia manyje. Taigi šiandien mes pakalbėsime apie tarnystę Kristui pagal jo, tai yra Kristaus pavyzdį. Ir praeitą kartą mes kalbėjome apie sutaikinimą. Tai reiškia, kada Dievas per Kristų sutaiko žmonės su savimi, per Kristaus auką, per jo prisikėlimą. Ir žinote, ties sutaikymu niekas nesibaigia. Kaip tik tai yra naujo gyvenimo su Dievu pradžia. Ir Dievas, pagalvokite, iš savo malonės, jis ne tik išgelbsti, bet jis išgelbė tą žmogų, sutaikė tą žmogų, savo vaiką, įtraukė į savo darbus, įtraukė į bažnyčios statymą. Man labai įdomu stebėti savo vaiką, kada... Aš iš ryto mes pavalgom, aš dirbu per nuotolį iš namų ir aš sakau, aš einu dirbti. Ir mano vaikas Michaelis sako, aš irgi einu dirbti. Ir jis bėga į viršų, paima mano namų kompiuterį, pradeda savo irgi kažką daryti. Arba aš sakau, aš turiu susitikimą dabar. Sako, aš irgi turiu susitikimą. Ir aš sakau, aš einu kasti dobės. Sako, ir aš einu kasti dobės su tavim. Ir žinot, kasti su jo dobė yra daug sunkiau negu vienam. Nes kai aš iškasu, jis užkasa. Ir dar man primeta į batos žemės, žodžiu. Reikia daug kantrybės, kur man kartais trūksta, aš jau praidu moralą jam skaityti, kad taip negalima, kad reikia atkasinėti, o ne užkasinėti. Bet Dievas yra kantrus ir Dievas yra mylintis. Ir jis iš savo malonės ir gailestingumais įtraukia mus į savo darbus, į bažnyčios statymą. Ir labai... Jeigu prisiminate praėjusio sekmadienio, arba ne praėjusio, bet užpraeito sekmadienio pamokslą, kur Vladimiras pamokslavo apie tai, kad bažnyčia Kristui šiandien yra svarbiausia. Ir jis dėl jos jau padarė daug. Ir toliau daro. Ir todėl turint tai omeny, Paulius, rašydamas 24 eilutėj, jis sako, aš džiaugiuosi. Džiaugiuosi ir tą tarnystę, ir netgi tais kentėjimais, kurios jis patiria tarnaudamas bažnyčiai. Ir Paulius iš tikrųjų daug kentėjo, jis buvo kalėjime dėl tikėjimo, dėl savo tarnystės, jis buvo mušamas, jis buvo šmeižiamas, jis buvo kelionėse ir pavojose įvairiausiose. Žodžiu, jam teko daug iškentėti, bet nepaisant to, jis sako, aš džiaugiuosi, nes jis supranta, kad iš Dievo malonės jis dalyvauja Dievo darbuose dėl tikinčiųjų Kristaus šloviai. Ir dėl to mes galim pasakyti, kad jis tarnavo, galima sakyti, pagal Kristaus pavyzdį, kuris paukojo save už bažnyčią. Ir toliau Pauliaus aukojosi pats dėl bažnyčios. Tuo tarpu žmonės, kuriem priešinosi, jie ėjo prieš Kristų.
kaip ir kažkada pats Paulius, jis ėjo prieš Kristų, taip ir žmonės, kurias priešinosi Evangelijai, priešinosi tarnystėj. Ir šito ištraukoje labai yra įdomus toks išsireiškimas, apie kurį aš daug maščiau. 24 lūtė antroji daly. Savo kūnę papildau, ko dar trūksta Kristaus vargams dėl jo kūno bažnyčios. Ir tai pagalvojus, juk Kristaus auka yra tobula, jinai yra pilna, prie jos nieko neįmanoma pridėti. Bet iš tikro bažnyčia yra kaip Kristaus nuotaka, kurią jis myli. Ir jis nuolat išreiškia jau savo meilę. Kažkada buvo toks jokas, kai žmona skundėsi, kad vyras nesako, jog jos myli. Jis sako, nu aš prieš 20 metų tau pasakiau, kad myliu, kada tokiamės. Tai jeigu kažkas pasikeis, aš tau pranešiu. Ir tai yra sunku, kada nėra to tokio nuolatinio palaikymo, kad žmona suprastų, kad vyras myli ją. Tai šiandien bažnyčiai reikia, kada jinai eina per išbandymus, per sunkumus, vidinius ir išorinius, jai reikia palaikymo, reikia rūpešio, užuojautos, padrasinimo, kažkur perspėjimo, pamokymo, pagalbos iš Dievas. Ir Dievas daro tai. Bet Dievas daro tai per žmonės. Ar jūs patyrėte kažkada, kai brolis arba sesuo paskambina arba parašo jums, kai jūs sergate, pasimeldžia už jūs. Ir jūs suprantate, kad Dievas mane myli. Dievas mane myli per tą žmogų. Tai yra Dievo meilės įrodymas. Ir šiandien, kažkada apaštalas Paulius, jis pats tarp kitko patyrė Dievo išgydantį galistingumą, kada Ananijas už jį meldėsi, kada tikintieji nenorėjo jo priimti, nes bijojo, kadangi jis persekiojo, daug blogo bažnyčiai padarė. Barnabas jis tokia parodė jam pagodžiantį priėmimą, bet iš tikrųjų Dievas tai parodė per Barnabą. Ir šiandien mes turime galimybę skirti savo ir dėmesį, finansus, kažkokias pastangas, laiką. Kažkas tyrinėjo, kad žmonėm daug patogiau atsikratyti pinigų, nes paukoti pinigus, negu savo laiką, savo dėmesį, savo emocijos, savo užuojautą, savo širdį. Ir tai kainuoja. Dažnu atveju tai kainuoja. Ir tokiu būdu mes aukojamės dėl kitų pagal Kristaus pavyzdį, pagal jo aukos pavyzdį, kad statytume bažnyčią, kad rodytume Dievo meilę žmonės. Nes prisiminat, kaip Jono 3:16, Dievas taip pamilo pasaulį, kad atidavė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, kuris tiki, nepražūtų, bet turėtų amžinai gyvenimą. Tai reiškia, mes aukodamisi pagal Kristaus pavyzdį dėl bažnyčios mes statome ją. Mes darome naudą. Ir 25 lūtė mes matome, kad Paulius nebuvo pats savęs iškėlęs, bet tai buvo Dievo išrinktas įrankis. Ir šiandien kažkas gali pasakyti, o manęs tai Dievas nekvietė. Nu, Paulių tai aiškiai pakvietė. Jis turėjo tokį regėjimą, jis girdėjo konkretų Dievo balsą. O aš tokio negirdžiu. Bet žinote, mes turime kažką dar, kaip Biblija sako, rimtesnio ir tvirtesnio. Mes turime Dievo žodį ir aš kviečiu jūs pažiūrėti į dvi eilutės, kurios sako, viena iš kurių sako, bet kiekvienam, tai reiškia, kiekvienam tikinčiajam, kiekvienam sutaikintu su Dievu, kiekvienam krikščioniui, suteikiamas dvasios pasireiškimas bendram labui. Ir Petras sako, tarnaukite vieni kitiems, kaip geri visokiojopas Dievo malonės tvarkytojai, sulyg kiekvieną gautąją dovaną. Tai reiškia, iš savo malonės Dievas kiekvienam tikinčiajam duoda bent vieną dovaną ir ragina prisidėti prie bažnyčios statydinimo, prie tarnavimo. Todėl aš raginu kiekvieną užduoti savo klausimą, o kuo aš galiu ir kaip aš galiu prisidėti prie Jėzaus Kristaus bažnyčios statydinimo jos labui. Ir toliau mes skaitome 25-27 eilutę. Paulius kalba apie paslaptį, apie tai, kas buvo sunku suvokiama Senojo testamento tikintiesiems tais laikais, kad Dievas taps žmogumi, paukos save, prisikels, kad bus įkurta bažnyčia. Tai reiškia, Izraelio tauta
Kitaip tariant, dvasinė prasme Izraelis ir pagonis sudarys tą bažnyčią, Kristaus kūną. Senajame testamente tai buvo labai sunkiai suvokiama. Nes buvo labai aiškiai, va, Izraelio tauta yra pagonis, yra Dievo tauta, yra pagonis, bet Kristus per savo auką sujungia bažnyčioje. Ir pagalvokite, kokie mes esame palaiminti, kad mes suprantame Kristaus auką, jo tą išgelbimo planą. Atsiprašau. Ir Kristus jumise parašyta, pažiūrėkite, 27 eilutės pabaigoje. Kristus jumise šlovės viltis. Tai reiškia, kažkada Dievo buveinė buvo kaip, arba Dievo buvimas buvo šventykloje. Dabar Naujajame testamente tai yra bažnyčia ir tikintieji patys yra Dievo šventykla. Įsivaizduokite, kaip tai yra prakilnu, kaip yra nuostabu, kaip yra galinga visa tai. Ir kaip ir toliau, kaip ir minėjau, kad Kristus atėjo dėl žmonių, iš meilės, jis kelbė gerą žinę ir kas svarbiau, jis tą gerą žinę įgyvendino. Tai reiškia, jis atnešė išgelbėjimą. Ir jo tikslas yra sutaikyti žmonę su savimi ir kaip ir šitą, nėra kito vardo padangumi, per kurį turime būti išgelbėti. Pažiūrėkite, 28 eilutė. Paulius sako, mes jį skelbėme, įspėdami kiekvieną žmogų ir mokėdami kiekvieną žmogų su visokiojopa išmintimi, kad kiekvieną žmogų padarytume tobulą Kristoje. Taigi, žmonėms, mums, pasauliui reikalingas Kristus. Netgi ne bažnyčia, netgi ne kažkokios moralinės nuostatos, nors visą tai gerai. Bet nežinau, ar jūs pastebėjote, kad aš, pavyzdžiui, savyje pastebiu, kad man dažnai norisi diskutuoti įvairiais klausimais. Ginti nuomonę, ginti krikščionybę, ginti kažkokius antrailius klausimus. Bet iš tikro, Paulius sako, mes pašaukti skelbti Kristų, Jėzų Kristų kaip asmenį. Tose dalykuose antrailiuose nėra nieko blogo ir apie juos irgi reikia kalbėti, ir diskutuoti, bet pirmiausiai apie Jėzų Kristų. Ir aišku, skelbiant Evangeliją, skelbiant Kristų, yra svarbu būti ir kūrybingų, ir išmintingų, ir kantrių, bet galiausiai centre turi būti Evangelija, centre turi būti Jėzus Kristus. Ir čia galima tokį, netgi per mūsų tarnystę galima sakyti, pasaulyje vieni kitiems mes matome menulis, bet menulis savaimės neduoda šviesos. Jis tik atspindi saulės šviesą. Panašiai ir mes, kada mes darome kažką, mes turime atspindėti Kristaus šviesą. Mes turime nukreipti žmonės į Jėzų, kad Jėzus yra geras, jis yra mylintis. Ir todėl aš darau vieną arba kitą gerą dalyką. Dar vienas dalykas, kada mes bendrai kalbame apie tarnystę, Ir mūsų tema tokia tarnystė, ir mes matome Pauliaus tarnystę kaip apaštalo. Vėliau, laiške kolosiečiams, mes daug daugiau apie tai kalbėsime trečiam skyriuje, kad tarnystė yra daug plačiau negu tai, kas vyksta per pamaldas arba tiesiogiai bažnyčioje. Nes dažnai mes savo galvose, savo širdyje iškeliame galbūt tos, kurie yra oficialūs tarnautojai, arba kažkokių tarnyščių lyderiai, arba kažkokiose tarnystėse matomose. Bet jeigu mes pažiūrėsime šventąjį raštą, daug daugiau Dievas kalba apie santykius, kada mums sunku atleisti, o Dievas sako, atleisk. Kada mums sunku priimti, o Dievas sako, priimk, kaip ir aš priėmiau. Kada mums sunku mylėti, o Dievas sako, mylėk, nes aš pamilau. Tai reiškia tarp asmeniniai santykiai. Santykiai namuose, santykiai darbe, visur kitur. Elgdamiesi taip, kaip mus moko Dievas, tuo mes tarnaujame jam. Ir tai yra svarbu. Ir tai užima daug didesnį ir svarbesnį vietą šventajame rašte, negu kažkokia matoma oficiali tarnystė. Todėl aš raginu tiesiog visus mąstyti apie tai, kaip
mes galime prisidėti. Tame tarpe ir ta gauta dovana, bent vieną, kurią gavome iš Dievo. Ir toliau aš noriu pagal 28 eilutę šiek tiek nukrypti į mums, manau, svarbią temą. Ir nežinau kaip jūs, bet ar kartais jums netrodo, kad mūsų kasdienio gyvenimo iššūkiai, mūsų realijos, kuriuose mes gyvename, yra kiek atskirti nuo mūsų galbūt sekmadieninio gyvenimo, nuo mūsų praktikuojamo religijos, galbūt ne taip apšviečiamas ar siejasi su evangelija, kurią mes išpažįstame, kurią mes girdime, kad tarsi yra kai kur, pat mes gyvename, mes tikime, bet kartais realijos mūsų gyvenimo yra visiškai kitokios. Kartais mes patiriame labai skaudžius dalykus, kartais mes einame per vidinius pergyvenimus ir mes nežinome, kaip ką daryti, mes nežinome, kaip susieti tai su evangelija. Ir aš norėjau daugiau pakalbėti, aš paskui paaiškinsiu, kas šitam tekste veda į tai, bet aš norėjau paklausti, pavyzdžiui, pas jūs išnyro petys, arba kilas spaudimas, arba jūs prasiskėlėt galvą, kraujuojate, kur jūs kreipiatės? Pas gydytoją, tai reiškia, pas gydytoją, į ligoninę, jūs važiuojate tam, kad jums suteiktų pagalbą. Gerai, tada kitas klausimas, o jeigu jūs turite baimės, kurios apima jūsų gyvenimą, jeigu jūs patirėte depresiją, arba, vat, kaip mes girdime, jauni žmonės, nenorite gyventi, jeigu yra pykčio priepoliai, arba jūs suprantate, kad tampate nuo kažko priklausomas, arba jau esate priklausomybei, arba patirėte konfliktus nuolat su tam tikrai žmonėmis, ir tai užima irgi didelę gyvenimo vietą, kur tada jūs kreipiatės? Pas Dievą, į Jėzų. Labai įdomu, aš kažkaip nuspėjau, kad toks atsakymas bus. Bet aš kažkaip pagalvojau, na, ar toks atsakymas, pirmas ir antras, ar jis suflėra tai, kad Dievas yra mūsų vidinio žmogaus Dievas, bet jis nėra mūsų kūno Dievas. Ir kūno. Bet kažkodėl, kai pas mus yra kūno problema, mes kreipiamės pas gydytoją. Aš nesakau, kad nereikia kreiptis pas gydytojas. Bet ką aš noriu pasakyti, kad tai, na, šiek tiek atrodo keista, kad vienu momentu mes kreipiamės pagalbos į žmogų ir gydytojai jie yra bendraja prasme iš Dievo duota malonė. Nes mums būtų, nu, prasiskėlos galva pavojus gyvybei, nukraujoti, taip, gydytojai mums paėda. Ir Dievas, būdamas mūsų kūnų Dievas, davė mums tokią malonę. Bet ar tai reiškia, kad jeigu mes turime problemą su vidiniu žmogum, Dievas mums nedavė malonių eiti pas kažką kitą, tik tai pas jį? Jis turi tokią kaip monopoliją, galima sakyti, tik jis dabar išspręs tas problemas, jo. Nieko nenaudojant, nes mesgi pasakysim, kad Dievas mane palaimino, aš turėjau problemų, kreipiausi gydytojas ir man padėjo. Ačiū Dievui, taip? Tai reiškia, Dievas, galim pasakyti, padėjo per žmonės. Bet kaip yra su vidiniu žmogum? Yra tik tai Dievas? Pažiūrėkite, apaštalas Paulius, jis bendravo su žmonėm asmeniškai. Jis mokė juos. Jis pėdavo juos, paprodinamas, parašyta, kiekvieną. Čia daugiau supanoja ne į kažkokį pamokslavimą ar laiškų vienrašymą, bet į asmeninę tarnystę su žmonėm. Labai įdomu, tos žodis yra, kuris naudojamas nuteteo. Graikiškas žodis, kuris susideda iš dviejų. Vienas yra įdėti, o kitas yra protas. Tai reiškia, įdėti į protą, arba lietuviškai galime sakyti paprotinti, rusų kalba vrazumliati, tai reiškia, nu, tokia tarnystė, kuri kalba apie tai, kad padėti žmogui, vidiniam žmogui, su mąstymu, su to, kas vyksta viduje. Ir
Šiandien bažnyčios tarnautojai yra Dievo pastatyti tam, kad tęstų šią tarnystę. Pažiūrėkite, Ezekielio 34 skyrius, mes trumpai apsistosim šitam skyriuje, kaip pagrindimą, nes aš noriu iš šventų ir rašto parodyti, kad yra tam tikra tarnystė, kuri nukreipta būtent į vidinį žmogų. Pažiūrėkite, Ezekielio 34 skyrius, ir tai yra pasakyta iš neigiamos pusės, bet čia mokom apie tai. Taigi, Dievas sako, Ezekieliu, žmogaus sūnau, pranašauk prieš Izraelio ganytojus. Pranašauk ir sakyk jiems, taip sako viešpats Dievas, vargas Izraelio ganytojams, kad patys save gano. Juk ganytojai turėtų ganyti bandą. Jūs valgote taukus, vilnomis apsirengėte, nupenėtas avis pjaunate, bet bandos neganote. Silpnųjų nepastiprinote, sergančių negydėte, sužeistųjų nesutvarstėte, paklydusių neparvedėte, o dingusios neieškojote, bet valdėte smurtų ir žiaurumų. Jos buvo išblaškytos, nes nebuvo ganytojų. Jos tapo ėdėsiu laukiniams žvėrims. Mano avis klajojo po kalnus ir aukštumas. Buvo išblaškytas po visą žemę. Ne vienas nesirūpino jomis ir jų neieškojo. Taigi mes visi suprantame, kad čia kalba eina perkeltinė prasme, kad tai yra ne fizinės lygos, ne fiziniai sužalojimai, bet vidiniai. Ir man asmeniškai, ir Dievui, ir mums kaip vyresniesiams yra labiau rūpi bažnyčia ir būtent šitos atsakomybės, kas liečia vyresniojo tarnystę, tai yra turbūt baisiausios eilutės šventajame rašte, kurias skaitau. Taigi, mes iš šventojo rašto matome, kad bažnyčios tarnautojai, bažnyčios žmonės yra paskirti būtent padėti vidiniam žmogui. Ir aš užsidaviau klausimą, kodėl žmonės dažniausiai, vat, kai būna kažkokių vidinių problemų, kur mes, kai jos atsiranda, mes visi bandome spręsti su Dievu. Bet kartais būna, kad mums nepavyksta. Eina laikas, o problema nesisprendžia. Ir aš uždaviau klausimą, kodėl žmonės nesikreipia į tarnautojus, kodėl žmonės neteina į bažnyčią su tom problemom. Ir vienas iš priežasčių, tai gali būti tokia, žinot, Facebook'o arba Instagram'o kultūra. Čia galbūt jaunimui taip aktualiau, aš papasakosiu ir iš kitos perspektyvos. Kada, žinote, į Facebook'ą žmonės įdeda kokias nuotraukas. Arba apie ką jie rašo. Kaip jiem blogai, kaip jiem nesiseka, kaip jiem sunku, kaip jiem kažkas nepavyko, kaip jiems depresija. Dažniausiai kelia visiškai priešingai. Kai švyti saulė, šypsena, viskas gerai. Ir kiti žmonės žiūrėdami galvoja, vat pas žmonės viskas gerai pas visus, o pas mane tai problemos. Ir tokio aplinkoje sunku dalintis. Tas pats bažnyčiai, mes ateiname sekmadienį pamaldas, visi gražiai apsirengia, šypsosi, sveikinasi, viskas labai galvoj, pas žmonės kaip žmonės, visiems viskas gerai. O aš tai toks, vat, nelabai. Ir tai yra neteisingas mąstymas, tai yra nebiblinis mąstymas. Nes tame tarp ir tarnautojai yra netobuli žmonės ir patiria sunkumus. Ir pažiūrėkite, kaip apaštalas Paulius kalba apie save. Laiške korintiečiams antram jis rašo apie tai, ką jie patyrė per eilinius savo sunkumus. Jis sako, mes nenorime, broliai, palikti jūs nežinioj. Tai reiškia, jis nenorėjo puoselėti va tokios kultūros, kur galvojame, kad apaštalas Paulius tai jau tobulas žmogus. Jo? Jis sako, apie mus pati, nežinia, apie Aziją mūsų ištikusią negandą. Mes buvome prislėgti daugiau nei mūsų jėgos leidžia. Taip, kad nebesitikėjome išliksę gyvi. Taip mes jautėmės gavę mirties nuosprendį, kad pasitikėtume ne savimi, o Dievu, kuris prikelia numirusius. Įsivaizduokite, apaštalas Paulius, Timotėjai, kiti, atsidūrė situacijai ir Paulius spaudžia Timotėjai ranko, sako, sudie, broli, susitiksim, taip sakant, pas Dievą. Viskas.
mes mirsim, mes neišgyvensim. Jie buvo prislėgti, jiems buvo sunku. Ir aišku, tada jie pasistiprino pasitikėjimu Dievu, jie pradėjo pasitikėti Dievu. Jie žinojo, kad jis prikelia numirusius. Bet jie ėjo per tos sunkumus ir jų viduje jiems buvo sunku. Jie savo pasirašė nuosprendį. Tai reiškia, kad tarnautojai yra, galima pasakyti, sužaloti gydytojai, kurie patys patiria tos vidinius sunkumus ir pašaukti tam, kad padėti kitiems spręsti tos vidinius sunkumus. Bet pagalvokite, būtent todėl mes galime būti užjautintis, galime suprasti. Mes su Julija kažkada vat galvojam, kažkas mums sako, jūs tokia graži pora, o mes einam ir per konfliktus, ir per sunkumus, ir galvojam, kodėl visi galvoja, kad mes graži pora. Mes nesuprantam. Bet gali išoriškai taip atrodyti, bet mūsų gyvenimas, jis yra įvairialypis. Mes einam per įvairius dalykus. Kaip ir kiekvienas tarnautojas, kiekvienas iš mūsų, mūsų vidinis gyvenimas, jis yra netobulas, jis ne vien rožėm kalotas, būna tikrai sunkių momentų. Tiesiog mums reikia būti atvirais, kad mes esame iš to paties molio. Taigi, viena priežastis, kad mes galvojame, kad mes keisti. Ir su savo keistinybe ateiti, galbūt nuteis, galbūt nesupras, galbūt dar kažkas. Bet aš noriu sulaužyti šitą mitą. Tai viena netiesa. Kitas dalykas, kuris gali būti priežastim, kodėl neateina žmonės ir nesidalina bažnyčioje su savo sunkumais, tai yra klausimas dėl kompetencijos. Ir jūs paklausite, pavyzdžiui, šiaip anksčiau būdavo taip, kad žmonės ateidavo į bažnyčią su tais sunkumais. Paskui buvo tam tikras vakumas, tarp kitko puritonai, jie daug į tai dėmesis kreipė. O paskui atsirado, nes pasaulis irgi turi tos problemos ir jiems kažką reikia daryti su tom problemom. Ir atsirado psichologijos mokslas, jeigu tai galima mokslu pavadinti, bet atsirado psichologija. Ir žmonės kreipiasi ten, ir žmonės mokosi. Ir žmonės studijuoja, bando suprasti žmogų, iš ko jis sudarytas viduje, kaip tai veikia, kokias būna problemas, kokias būna tų problemų priežastis, kaip jas su jom tvarkytis. Ir žmonės daug mokosi. Ir šitoje eilutėje 28 parašyta, kad mes įspėjame kiekviename, mokame kiekvieną žmogų su visokiriopa išmintimi. Ir su visokiriopa išmintimi tai nereiškia, kad tai yra įvairi išmintis. Kitaip tariant, kad dabar reikia tarnautojams baigti psichologijos kažkokios studijas, universitetą, kursus, kad padėti žmonėms su vidiniam problemom. Daug žmonių galvoja tame tarpe ir tikintis, kad Biblija yra pasenusi arba kad jis skirta apeigom, pat santykiam su Dievu aprašyti, bet visiškai neaktuali vidinio žmogaus problemoms spręsti. Ir tai yra netiesa. Tai yra netiesa. Pažiūrėkite, laiške Kolosiečiams 3 skyrius, tikiuosi jūs dar neužvertėt Kolosiečiams 3 skyrius, 16 eilutė. Kristaus žodis tegul tarpsta jumise. Mokykite ir įspėkite vieni kitus visokiriopa išmintimi, su dėkinga širdimi gėdodami viešpačiui, psalmės himnus ir dvasinės giesmės. Taigi čia mes matome, kad tos išminties šaltinis yra Kristaus žodis. Kristaus žodis, kurią mes turime būti pertekę, kurį mes turime žinoti, suprasti ir Dievo žodžio gelmėse paslėptas labai gilus mokymas apie žmogų, apie jo vidinį pasaulį. Biblija daug kalba apie pyktį, apie baimės, net mėgstama sakyti, kad 365 kartus, kad kiekvienai dienai pailutė, paminti, apie priklausomybės, apie konfliktus ir panašiai. Ir kas mus sutrukdo, žinot, kai būna išsimokslinę žmonės, jie pradeda vartot kažkokius terminus, kažkokius išsiriškimus, kurie kitiems nesuprantami. Ir mes tą galvojame, o čia kažkas labai tokio gilaus, kažkokio ypatingo. Ir psichologija naudoja terminus, kurių nėra Biblijoje.
Ir taip mes tarsi apgauname, bet tai nereiškia, kad Biblija nekalba apie tos dalykus. Tik tai jinai vadina tos dalykus kitais pavadinimais. Taigi, pažiūrėjus į esmę, ir mums visą laiką reikia užsiduoti klausimų, kada mes girdime kažkokį vieną arba kitą psichologinį terminą, pavyzdžiui, mums dažniausiai prieinamas depresija. Čia yra pakankamai naujas žodis. Bet mums reikia suprasti, o kas stovi už to žodžio? Koks yra apibrėžimas? Ir tada žiūrėti į šventąjį raštą. Pavyzdžiui, Elijas arba Jobas, jie buvo prislėgti labai. Jiems buvo sunkus laikotarpiai. Sunkus ant tie, kad jie nenorėjo gyventi. Ahabas buvo nusiminęs irgi. Nustojo valgyti. Jis nebevalgė. Karalius Dovydas ne vieną kartą buvo pavojęs, jis turėjo panikos priepalius. Mes kažkada prieš metus, kada aš kalbėjau solo skriptūrą tema, mes kalbėjome, mes žiūrime 55 psalmę, kaip ten aprašyti, taip kaip jautėsi Dovydas, yra visiškai sutampa su panikos priepolio apibrėžimais šiandien. Labai įdomu, pagalvokite, kokią diagnozę specialistai nustatytų tarnaitėj, kuri vaikščioja paskui Paulių, jo komandą, ir sakė, kad tai yra aukščiausiojo Dievo tarnai, kurie skelbė mums išganimo kelią. Kaip manote, kokią diagnozę pasakytų? Šizofrenija, taip. Aš irgi manau, kad jie pasakytų, čia tiesiog šizofrenija. Bogus kažką savo įsivaizduoja, kažką girdi, kažką eina paskui, kalba, taip viešai, nu, kažkoks sutrikimas pa žmogui yra. Aš noriu tokį, kaip sakyt, eksperimentą pravesti, testą jums, kaip klausėtės. Jūs varžysitės ne su kuo kitu, kaip su dirbtiniu intelektu dabar, su ChatGPT. Aš paklausiau ChatGPT, ar yra psichologinių diagnozių, kurių nėra Biblijoje. Jis ten daug atsakė, vienas toks įdomus man buvo, narcistinis asmenybės sutrikimas. Kaip manote, ar yra toks Biblijoje? O gal yra? Labai. Tai reiškia, pirmas mūsų kažkoks čia, nu, Biblijoje narcistinis, nu, nieko nėra apie tai. Bet jo, bet o gal yra? Aha. Ir kas ten? Puikybė. Aha. Jo, tai pirmas dalykas, gerai, jeigu mes suprantame, ką šitas terminas reiškia, bet pirmas dalykas, ką mes turim paklausti, o ką tai reiškia? Tai reiškia, nepasiduoti tam, yra toks ar nėra? Jo, nu tai tokių žodžių nėra, jo, bet ką tai reiškia? Ir ką tai reiškia parašyta, turintį narcistinį sutrikimą siekia dėmesio ir pasididžiavimo. Šie žmonės išaukština savo pasiekimus, tikisi, kad kiti jos pripažins kaip pranašesnius. Tai reiškia, milžininkas savo reikšmingumo vertinimas, fantazijos, kuriuose vadovauja neribota, sėkmė, galia, grožis ir ideali meilė, tikėjimas, kad jis yra ypatingas, reikalauja perdėto žavėjimuose, naudojimasis kitais siekiant savo tikslų, empatijos trūkumas, pavydumas arba tikėjimas, kad kiti jam pavydi, arogantiškas elgesys. Ar žinote Biblijoje asmenys, kurie turėjo šitus simptomus? Taip, puiku, aš irgi pirmas, apie ką pagalvojau. Pasistatęs statulą, kad garbintų savo statulą, reiškia, paminklą tokį, ir kad jį garbintų. Vaikščiojo po Babiloną, sako, argi šitas miestas, kvot, pastačiau į savo, kaip sako, kurį aš pastačiau savo didžią galę ir padariau jį karaliaus būstinę savo didybės garbei. Jo? Nu, čia labai akivaizdu. Arba prisiminat, kada Saulius karalius, kada jis sako, moteris dainavo, kad Saulius nukovė tūkstančius, o Dovydas 10 000. Ir Saulius labai supyko. Jam nepatiko tokios kalbos. Jis tarė, Dovydas jos priskiria 10 000, o man tik 1000? Jam betrūksta tik karalystės. Jo, tai mes matome tos požymius. Ir aišku, mes kaip Mario sako, mes labai aiškiai, kad čia yra puikybė, čia yra išdidumas, Biblijos kalba.
Bet mūsų klaidina tas toks mokslinis tarsi terminas. Kokios to priežastės, įdomu, aš padėjau toliau skaityti, tiesiog aš susidomėjau, va, čia kažkas davė tokį pabrėžimą, kokios priežastės. Parašyta aplinka ir kultūros įtaka, ankstyvoji gyvenimo patirtis ir ryšys su tėvais ir genetika. Va, tokią priežastį šitam sindromui duoda psichologija. Tai reiškia traumuojantis įvykis, tėvų pavyzdžio aplaidumas, patirta kritika, gyvenimas su psichikos sveikatos sutrikimu turinčių tėvų ar globėjų, bet kokio pobūdžio išnaudojimas, diskriminacija. Kai aš skaičiau šitos, aš galvojau apie jauną Dovydą. Kada visa šeima susirenka pietauti su Samueliu, su pranašu, teisėju. O šitas gano avis kažkur. Apie jį pamiršo. Tas tėvas, jis savo sūnus prezentuoja Samueliu, gal kažkas iš jų bus karalius. O jis sako, ne šitas. Sako, gal pas tave dar yra vaikų? Nu taip, yra ten vienas gano avis. Ar čia nėra diskriminacija? Ar čia nėra išnaudojimas tam tikras? Paskui Dovydas ateina atnešti maisto broliams, kurie išėjo karą. Ir vienas brolis sako, a, žinau tave, tu čia mūšę atėjai pažiūrėti. Šito toks, eik, gani geriau avis savo tėvo. Jo? Tai reiškia kritika, nepagrista kritika. Nepaisant to, Dovydas, mes matome, jis buvo nuolankus. Tai buvo įvairių momentų jo gyvenime, kur jam reikėjo aukti šitame ir jis nebuvo tobulas. Bet tai nebuvo kažkokia problema, kuri viską sukausto jame. Toliau įdomus išsireiškimas. Kadangi ne visi į šias situacijas reaguojame vienodai, tai reiškia, mes matome, kad vieni, pavyzdžiui, kaip Dovydas, vienai prieguoja, kiti kitaip, mokslininkam vis dar sunku nustatyti tikslias asmenybės sutrikimo priežastis. Ir aš pagalvoju, matote, mokslininkams sunku, o Dievo žodžio nesunku, nes jis yra gyvas, veiksmingas, jis prasiserbė iki kur, iki sielos ir dvasios atšakos. Jo, ir teisė širdies sumanimus bei mintis, tai reiškia, Dievo žodžio nesunku. Ir ką Dievo žodis sako, pažiūrėkite, Jėzus sako, žmogus suteršia tai, kas iš jo išeina, iš vidaus, iš žmogaus širdies išeina pikti sumanimai, svetimavimai, palistuvystės, vagystės, žmogžudystės, godumas, piktumas, klasta, nesusilaikimas, pavydas, pikčiodžiavimas, išdidumas, kvailystė. Psichologija sako, visų pirma svarbu suprasti, jog tai nėra žmogaus asmenybės dalis arba jo sąmoningas pasirinkimas, o medicininė diagnozė. Jūs matote, koks didelis skirtumas, koks didelis kontrastas tarp to, ką moko Dievo žodis, moko Dievas ir psichologija šio klausimu. Ir aš jau nepradėsiu skaityti jau, kaip tvarkyti su šią problemą, nes matote, jūs turbūt puikiai suprantate, jeigu jums gydytojas nustatė netokią diagnozę, tai jau gydymas, nu, savaime, aišku, kad bus ne į tą pusę. Ne tas. Ir žinote, taip, tarnautojai netobuli. Tarnautojams gali būti sunku spręsti tas problemas, bet pagalvokite, geriau gulėti tinkamą linkmę, negu bėgti į priešingą pusę. Ir aš tą taikau būtent tarnautojų netobulumui, sprendžiant tam problemui, lyginant su taip vadinamais ekspertais, kurie viską išmano ir viską moko. Nu, arba kaip patys pripažįsta ne viską, bet bando gydyti, bando padėti. Ir kažkada aš pasakoju apie eksperimentą, ne visi girdėjot, tai aš stengsiu trumpiau pakartoti, kad 1973 metais psichologas Davidas Rosenhanas, jis padarė eksperimentą. 8 žmonės, dalis jų mokėsi psichologiją, dalis ne, bet jie pasiryžo tokiam eksperimentui. Jie turėjo eiti į pas psichiatrus, į ligoninės ir sakyti, kad jie girdi žodį, girdi balsą, kuris sako kažkas tuščia arba kažkas, nu, vat, vieną žodį. Ir prašė, na, kaip sakyt, diagnozės, pagalbos. Ir įdomu, kad jiems nustatė diagnozę, 7 nustatė diagnozę šizofreniją,
Vienam maniakinė depresija, tai reiškia, jie pakeitė vardus, ten pasakė apie kitą darbovietę ir pasakė, vat vieną diagnozę, tai vienas simptomas yra, vat girdė tą žodį. Ir juos pripažino ligoniais ir juos paguldė į ligoninę, tai reiškia, psichiatrinę. Ir jie, aišku, nesitikėjo tokio veiksmo, o tada, kai, aišku, jie papuolė ligoninę pagal susitarimą, jie turėjo visiškai būti normalus. Aš smeltis normaliai, kalbėti normaliai, va tiesiog sveikas žmogus. Ir jie praleido ten vidutiniškai 19 dienų. Kiekvienas. Daugiausiai 54 dienos pas kažką buvo. Ir tam, kad juos išleistų, jie turėjo sutikti su diagnoze. Ir įdomu tai, kad 35 iš 118 pacientų, kurie buvo aplink, suprato, kad jie sveiki žmonės. Kad jie yra arba žurnalistai, arba kažkokie tyrėjai. Tai reiškia, ligoniai, kurie ten guli, jie suprato, kad čia yra sveiki žmonės. O tie, kurie nustatė diagnozę, ir jie visiškai nebenorėjo sutikti, kad jie jau sveiki, kad viskas gerai, kad jie pasveiko, kad nieko nėra. Ir tada, kada šitas tyrimas buvo paviešintas, iš tikro, va, tas pasaulis psichologų mokslinis, jis buvo sutrikęs, jis buvo supykęs, kad kaip taip galima. Ir viena klinika sako, mes savo, siūskit pas mus tokius žmonės ir mes juos išaiškinsim. Ir tada Rozenhanas sako, gerai, kita eksperimento dalis, aš siūsiu žmonės, kurie yra sveiki, bet kurie, vat, nu, su tokia, vat, sakykime, panašo eksperimentą ir pažiūrėsime, kiek jūs sugebėsite atrasti. Ir jam po kurio laiko pasako, kad iš 193 pacientų rado 41 simuliantą, ir 42 įtarė, kad jie simuliuoja. Ir tada Rozenhanas pasakė, o aš nieko nesinčiau. Aš nieko nesinčiau, nei vieno žmogaus. Ir tai visiškai diskreditavo va tą diagnozavimą žmonių problemų. Nes jeigu mes nueitume ir pasakytume, kad pas mane na, kažkas blogai su kūnu, kad pas mane kažkur yra uždegimas, pasidaro kraujo tyrimą ir sako, nu taip, tyrimas rodo, kad uždegimas, arba tyrimas rodo, kad neuždegimas, kad tu čia simuliuoji. Tai reiškia, šiuo atveju, aš tarp kitko, kada reikėjo teisės pratesti galiojimą, ten reikia eiti pas psichologą, ir aš taip jau po to eksperimento taip nedrasėjau, bet, na, pakalbėjom, ir aš jai sakau, vat, yra toks Rozenhano eksperimentas, žinote apie jį, žinau, ką jūs apie jį galvojate? Jinai nusišipsoja, sako, nekomentuosiu. Bet čia irgi atsakymas, man jau užteko. Čia irgi atsakymas. Ir kaip kontrastas, aš noriu paskaityti jums Dievo žodį. Jeigu jūs esate tikintis į Jėzų Kristų, jeigu jūs esate įtikėjęs į jį, pažiūrėkite, ką sako Dievo žodis. Aš, mano broliai, esu įstikinęs, kad jūs esate kupini gerumo, tarp kitko, toj klinikoje, tose klinikose, ligoninėse labai prastai elgėsi su tais pacientais. Jos tiesiog kaip žmonės nelaikydavo. Jūs kupini gerumo, pilni visokio pažinimo ir galite vieni kitus perspėti. Ir čia naudojamas tas pats žodis noteteo, įdėti į protą. Tai reiškia, tai nėra vien tarnautojų atsakomybė, bet ir bažnyčios vieni kitų. Padrasinti, kartais pamokyti, kartais perspėti, paguosti, kartais tik pasimelsti galbūt. Ir Biblija sako, kaip kontrastas visam tam, ką aš sakau, kad tikintieji, jūs galite, jūs esate kompetitingi, nes jūs žinote Dievo žodį. Dievo žodis daro kompetitingu. Taigi, nors ir netobuli, vėlgi patys einame per visus sunkumus, kaip sužeisti gydytojai, bet mes esame pašaukti ir tokiai tarnystei. Vėlgi įdomus eilutę, turbūt prisimenate. Dvasinis žmogus gali spręsti apie viską, bet niekas negali spręsti apie jį. Ir jūs žinote, kad su narcistiniu asmenybės sutrikimu reikalinga, kaip praeitą sekmadienį mes girdėjome, širdies operacija. Ir jūs žinote, kas tą operaciją gali atlikti. Ir jūs galite paimti žmogų už rankos ir nuvesti pas Kristų. Nu, aš perkelti neprasme sakau, bet palydėti žmogų į pastą, kuris daro pokyčius. Nes Dievo žodžio užtenka, jis padaro mus
tobulais. Kaip parašyta, jeigu mes žiūrėsime 28 eilutę, pažiūrėkite, kad kiekvieną žmogų padarytume tobulą Kristoje. Tai reiškia, sprendžiant įvairias vidinės problemas. Ta pati galima taikyti ir platesniai tarnysčių grupiai. Ta pati galima taikyti ir evangelizacijai, kur siūloma kažkokius pasaulietinius metodus ir būdus. Čia įvairių prigalvoja ir alų dalinti, ir kažkokias ten kovas daryti, dar kažką, kad pritraukti tik žmonės, kad tik į bažnyčią. Ir mes turim suprasti, kad mums reikia Dievo žodžio. Ir kiekviena tarnystė Dievui, jinai turi būti paremta Dievo žodžiu ir koncentruotis į Kristų. Ir prisiminti tą prasme, kad jeigu ir Dievo žodis, tarkim, nekalba apie kažkokią konkrečiai vardintą problemą, Dievo žodis yra principai, kurių užtenka, kad mes spręstume savo vidinės problemas ir padėtume kitiem. Kalbant apie 29 eilutę, pažiūrėkime 29 eilutę, dėl to aš darbuojus, grumdamasis jo suteikta jėga, kuri galingai veikia manyje. Kažkada vienam pastoriui jo paklausė, o kaip jūs sprendžiate va, tokias va, žmonių vidinės problemas, kada susiduria su priklausomybėm, su nuodėme. Jis sako, ką čia spręs, pašalini iš bažnyčios ar viskas? Ir aš galvoju, toks, nu, stalinistinis metodas, yra žmogus, yra problema, nėra žmogaus, nėra problemos. Bet Biblijoje mes matome visai kitokį principą, mes matome, kad Paulius jis grūmėsi už žmonės. Tai yra nelengva. Padėti žmogui, nugalėti nuodėmę, daryti tai nuolankiai, daryti tai su meile, daryti tai nuolat. Mes pagalvokime, kaip Jėzus darbavosi. Sunki kelionė, karšta diena, jis atėjo prieš šulinį, norisi pailsėti. Jam reikia daug tarnauti, daug pamokslauti. Atėjo kažkokia moteris, samarietė, kur žydai nebendrauja, o jis dar vadina save mokytoju. Jis galėjo pailsėti tiesiog, pabūti ramiai, pasimels, bet jis nusprendė kalbėti su ją. Kalbėti, nelengvom temom kalbėti, apie jos gyvenimą, apie jos vidų, apie jos bandymą ieškoti gerų dalykų, bet neteisingoj vietoj. Arba Nikodemas sakytų, klausyk, taip sakant, yra darbo valandas. Atėjai naktį, aš mėgot noriu jo. Bet jis suprato, kad Nikodemo reiškia, jis turėjo priežasčių tiek naktį. Ir jis kalbėjo su jo naktį. Vietoj miego. Jam buvo nelengva. Jis ėjo pas jį atsižadėjusi Petrą. Jis neatsisakė mokinių, kurie po Jėzaus mirties buvo baimė užsirakinę durys, užsidarė ir tarnystė reikalauja aukos. Vėlgi mes prisimena, kad tarnystė reikalauja aukos. Ir kas yra svarbu 29 lūtai? Kad tai daroma Dievo jėga. Kažkas, kas, nu, sako žmonės, kad aš neįsiu pas kitą žmogų, pavyzdžiui, savo problemom, nes Dievas sprendžia problemas. Bet lygiai taip pat mes galim pasakyti, o jeigu tu petį išsinerinai, tai Dievas sprendžia problemas. Kam eiti pas kitą žmogų? Kam eiti pas gydytų? Dievas išspręs. Bet Dievas naudoja kitą žmogų tam, kad išspręstų tą problemą. Taigi taip pat Dievas ir naudoja ir šitoj sferai, netobulų žmonės, kad padėtų. Ir aišku, mes visi suprantame, kad viskas vyksta Dievo jėga. Ir bet kokioj tarnystėj, kada mes susidurime su sunkumais, mes turime visą laiką prisiminti, kad Dievo jėga, viskas yra įgyvendinama. Patys iš savęs, kaip Jėzus sako, jūs be manęs nieko negalit daryti. Nieko. Ir įdomu, kad netgi kada kalbėjo apie Jėzaus tarnystę, apaštalų darbuose mes skaitome, sako, Izraelio vyrtai, klausykite žodžių, Jėzų iš Nazareto vyra Dievo jums pritvirtinta galingais darbais, stebuklais ir ženklai, kuriuos per jį nuveikė Dievas tarp jūsų. Kaip ir jūs žinote. Tai reiškia, kada mes
ateiname į tą tarnystę pas Dievą, kada įsitraukia mūsų darbos, mes turim prisiminti, kad Dievas per mus gali nuveikti tuos dalykus. Ne mes patys iš savę, mes patys negalim. Todėl aš noriu padrasinti, pagalvoti apie savo dovanas, pagalvoti apie savo gyvenimus, kur jūs galite patarnauti bažnyčiai. Ir tame tarpe, kada vyksta bendravimas, kada vyksta pokalbis, jeigu tavo brolis ir sesuo į klausimą, kaip laikaisi, atsakys šabloniškų neblogai, galbūt tu paklausi, o kaip tavo neblogai iš tikro. Ir jeigu brolis arba sesuo pasiryš pasidalinti savo gyvenimu, pasidalinti kiek giliau, neskubėk teisti, neskubėk galbūt išsigandęs arba bejingai nukreipti temą į kitą, nukreipti temą į kitą pusę, kitą linkmę, arba lengvabūdiškai numesti kokį jokelį, arba duoti patarimą, kuris pat pasiremė Delfi straipsnio, o ne Dievo žodžių. Bet prisimink Kristaus auką dėl tavęs, dėl to žmogaus. Prisimink, kad tas, kas stovi prieš tave, yra labai Dievo mylimas ir brangus. Ir Dievas nori padėti, kad tai yra brangi siela. Sustojus momentu, galbūt tiesiog pasimelsk. Galbūt tiesiog pasakyk, pasimelskim už tai. Ir vesk pas Jėzų. Vesk pas Jėzų, pasitikėdamas Dievo jėga, kad Dievas gali padėti. Ir aišku, čia gali būti per didelis siekis, bet visą laiką galima pradėti apskritai pagalvoti, galbūt labai mažą dalyką, bet pasakyti, Dievas myli bažnyčią ir aš myliu, ir aš noriu kažką dėl bažnyčios padaryti. Galbūt kažkam paskambint, galbūt kažką padrasint, galbūt tiesiog už kažką pasimelti ir sakyti, broli arba sesuo, aš už tave meldžiuosi. Kažkokį labai mažą dalyką ir tai yra be galo vertinga. Ir tai yra svarbu bažnyčiai. Todėl mąstykime apie tai ir eikime link to ir tarnaukime Jėzui pagal jo pavyzdį, kaip jis tarnavo. Amen. Atsistokime, pasimelskime. Mūsų dangiškasis tėve, mes dėkojame tau, kad tu pamilai mus ir atidavai brangiausią savo sūnų Jėzų. Viešpatie, mes dėkojame tau, kad tu išgelbėjus mus, tu įtraukė mus į bažnyčios statymą, į savo karalystės statymą. Mes suprantame, kad savo jėgomis mes nieko negalime ir mes, bent jau aš dažnai jaučiuosi, kaip tas mano 3 metų sūnus, kuris gali net daugiau žalos padaryti negu naudos, bet tu įtraukė, tu mokai, tu augini, tu kantriai ir mylinčiai pataisai ir įvykdai. Aš pati ačiū tau už tai. Tėve, tu žinai, kad mes kaip žmonės patiriame įvairius sunkumus, mes einame per įvairius išbandymus, kiekvienas iš mūsų, kiekvienas. Ir mums reikia tavo pagalbos, ir mums reikia mokytis iš tavęs, kaip padėti vienas kitam, kaip palaikyti vienas kitą. Aš pati atleisk, kai mes esame paviršutiniški, atleisk, kai mes esame teisintis, atleisk, kai esame veidmainiški, atleisk viešpatę, kai nesugebame padėti vienas kitam bažnyčioje viešpatę. Mokyk mus to, ves mus prie to, kad mes mokėtume atlikti tą tarnystę, tą įspėjimo, padrasinimo, paprotinimo tarnystę viešpatę, su meile, su nuolankumu. Mums labai to reikia viešpatę, nes mes neturim daugiau kur eiti, Dieve. Tu matai, kad pasaulis neišsprendžia tų problemų. Mums reikia tavęs, mums reikia vienas kito viešpatė. Todėl vesk mus ir palaimink mus per Jėzų Kristų. Mes dėkojame tau ir šloviname ir meldžiame to. Amen.